Мерил Стріп. Лоукіне Упе. Келькис, дружище. Sveikas. Taip. Užtat kitiems dviems likimas toks gailestingas nebuvo. Vienas žuvo, o kitas paralyžiuotas visam gyvenimui. Iki gailės Rourke ir Tomo šeima. Pro jūs plaukia veido plaustas. Heidai, šiandien pagavau dvi žuvis. Pirmą kartą žvejojau. Tikriausiai kepuraitė neša sėkmę. Rourke, jei ta kepuraitė tokia sėkminga, tai norėčiau ją susigražinti. Tik nereikėjo man trenkti. Yes. Įdedam naujus. Dar ir kelį susižeidžiau. Aš Teris. Malonu susipažinti. Draugas. O Šveidas. Kai žinai, kad gyventi liko tik kelios sekundės. Nenušausi. Tu ne tokia. Jei tu mane nušausi, gailė, visą gyvenimą tave kankins klausimus. Rourke? Tai mums gyvybė.